Pirma, suvokti aiškiai savo dabartinį lygį. Antras, greitai, kuo greičiau judėti į sekantį. Kadangi aš dar ir savigdos treneris, tai yra man labai patinka ir veža, mano toks gyvenimo džiaugsmas. Ir aš dažnai kalbu apie tos lygius, laiptukus, kuriuos mes galim praeiti, kaip jis praeiti, be abejo, aš mokinu, kas pas mane mokinasi, jūs išmoksat tai valdyti. Bet aš noriu trumpai pasakyti, kaip tai yra ir kaip tai atrodo realiai. Realiai mes kaip kompiuteriniam žaidime čia, žemėje, labai vis pasirodo nesudėtinga. Ir mes pradinėjom tam tikrus levelius, tai yra tokius tam tikrus lygius. Kaip žaidime, 5, 10, 15. Vis kiekviena yra skirtingi ir savi. Bet tai yra paprasti. Aš jums pasakysiu, kaip maždaug tai veikia. Tarkim, pradžiai gimsta tavo herojus, tai esi tu. Vat gimsta toks mažas Evgenijus, arba mažas Petras, Jonas ir taip toliau. Ir tu mokini baziniam tokiam dalykam. Valgyt, vaikščiot, vaikščiot į tualetą, apsirengt taip toliau. Po truputuką. Ir tu tą išmoksi stabiliai daryti, tai užsifiksuoji tam lygyje. Tarkim, kur ten 8 metų, tu esi išsifiksavęs. Tualetą pats vaikštai, gali ten susitvarkyti kambarį savo, kai vaikas 8 metų. Rašyti, skaityti, kalbėti, valgyti pagaminti ten kažką galėtum ten, jeigu ten paliktų mama, ne, ką reikia. Ir tu toks jau adekvatus 8 metys, kuris jau užsifiksavo savo tam tikram lygyje. Toliau, tu ten eini, kas į mokyklą, kas į gyvenimą, praeidinėjai ir jau uždirbinėjai savo pinigus. Tai ir tu supranti, kad tu atsakingas už kažką, užsifiksuoji tam, kad tau galim patikėti, tu gauni pinigus, atleiki darbą. Toliau tu atidarai savo kažkokią tai veiklą. Tu užsifiksuoji, nusipirki automobilį, gyveni pats savo nuomojamam bute, užsifiksuoji, uždirbi, išlaikai save. Po to tu pirki pirmą būtą, tu pirki galbūt susirandi antrą pusę, ar tai vyra, ar tai moterį, ne, susirandi, užsifiksuoji, tu turi šeimą, santykius, tu uždirbi pinigus, užsifiksuoji toliau, nusipirki būtą pirmą, nusipirki galbūt autrantą mobilį, pradedi skraidyti ten, kur nors palsiauti į užsienį, užsifiksuoji, sekantis lygis, tu statai namą, tu skrendi su tėvais, polsi, veži jos ten kokį Tailandą, Indoneziją ar Balį, nes jau tau metų daugiau, jiem dar daugiau ir tu jau polsiai užsifiksuoji. Toliau tu padedi remi kažką, dalinėsi savo patirtimį, galbūt rašai knygas, galbūt parama vaikų namam, užsifiksuoji. Toliau tu gimdai vaikus, didėja šeima, dasatai namą, galbūt, nežinau, perki vienagyną, palieki palikimą, kuri didesnį verslą, pas tave dirba 100 žmonių, užsifiksuoji. Štai kaip vyksta augimas. Štai tokia sistema mūsų ir puiku, kad jinai yra. Ačiū visas, kas vyksta pasaulyje, tai yra smagu, kad galima aukti. Visur yra laiptukai ir lygiai. Nebijokit to, jūs viską suvaldysite. Reikia 2 svarbių dalykų. Pirma, suvokti aiškiai savo dabartinį lygį. Antras, greitai, kuo greičiau judėti į sekantį. Tada bus viskas gerai. Kitaip beliks pasiteisinti.